Sveiki, mėlyje Žalgiris Insider prenumeratoriai. Vasara prasidėjo, bet nereiškia, kad mūsų smagus įdomus pokalbiai baigėsi. Atvirkščiai, Žalgiris Insider platformoje ir toliau kalbiname labai įdomius pašnekovus, garbius mūsų svečius ir žinoma tuos žmonės, kurie yra vienaip ar kitaip susijęs su Žalgiriu ir be jokios abejonės krepšiniu. Ir šiandien man didžiulė garbė pristatyti mūsų dar vieną laidos Žalgiris On Air Plus svečią, puikiai pažįstamą trenerį Lietuvoje, ilgametį Kauno Žalgirio ir Lietuvos vyrų krepšinio rinktinės trenerį Joną Kazlauską. Sveiki, treneri. Sveiki. Dabar lengva pasakyti, kad štai važiuoju Žalgirį ir jau visi žino, o tada dar žiūrėdavo į žemėlapį, kur Kaunas ir kas ta Žalgiris. Tai nereikia pervertinti savo galimybių. Po to jau, kai pasidarė geresnė finansinė padėtis, kai atėjo Kalmanovičius, kai valstybė pradėjo daugiau remti, jau buvo lengviau. Bet vėl paskutiniais metais iškilo sunkumai, kada šeimininkai tarpusavį susipyko ir pradėjo blokuoti vienas kito. Reiškia, jeigu vienas mane palaiko ir aš siūlau tą žaidėją, tai kitas ne dėl to, kad prieš mane, bet dėl to, kad prieš kitą šeimininką to nepalaiko ir neturėjom tų žaidėjų. Tai čia irgi atvirai reikia šitą pasakyti. Tada atsidūrė komandoje tokie žaidėjai kaip Corey Beckas ir taip sakant, kurie vedė mūsų prarąją. Dar kartą negaliu nepasakyti komplimentų Pauliui Motiejūnui ir kurį tada tam jo darbui, kuris atlieka ir komandai, kad vat keičiasi žaidėjai, keičiasi treneriai, o Žalgiris nesubyra ir toliau išlieka pakankamai aukštam lygį. Tai čia yra labai svarbus tas vadybos elementas. Dabar, aišku, tikėtis, kad Žalgiris bus toks pat, buvo naivu. Bet jeigu kalbėti apie šiuos metus, Žalgiriui labai buvo dėkinga situacija. Pradžioje jie žaidė su tais varžovais, kurios kamavo tas COVID-as ir kaip sakant, ir jie teisingai, jie laimėjo, jie netgi buvo pirmoje vietoje. Jeigu pamenate, po 4 ar 5 turų aš bijau dabar. Taip, po 4 turų 0 pralaimėjimų liktai buvo. Jo. Tai ta prasme, viskas klostėsi pakankamai sėkmingai. Ir kada pabaigoje reikėjo, vienos ar kitos pergalės jos nebuvo. Va čia biški nuvylė. Ta prasme, o šiaip sezonas buvo pakankamai įdomus, geras, komanda žaidė. Įdomų krepšinį, tikrai labai, labai gerą krepšinį. Kažkiek jautėsi nuovargis va tuose lemiamuose kovose, lemiamuose tuose paskutiniuose mačiuose, dirbant skirtingose šalyse, ypač per vertėjus, žinot, ne visada pavyksta taip gerai išaiškinti tą dalyką. Kai pasakai, you must fight, tai kai kas supranta teisingai. Tiesiogiai atsiprašau. Ir man yra tekę, kad paskui žaidėjai pradėjo muštis. Tai reikia labai subtiliai ir atsargiai vat, su tais dalykais. Tuo labiau, kai nežinai, ką vertėjas išverčia. Čia gal Joaniui Borusiui taip sakėt, kai kėdėm apsidomu? Ne. Nors tu gerai pataikė, ten buvo žiaurios muštinės. Daug, aš labai, labai vertinu bendrai Lietuvos žaidėjus ir tokių karių. Nuo to laiko, žinot, man teko prisiliesti prie įvairiausių krepšininkų. Pačioj pradžioje paimkim tą patį Sabonį. Mm-hmm. Ar jis kortose, ar jis su šaškėm, ar su šachmatės, ar kur, kol jis nelaimės, nieks nepasitrauks nuo stalo. Tai įsivaizduokit, koks charakteris, bet ar Marčiulionis, ar kiti, bet jie tą ir pasiekė todėl, kad jų charakteriai tokie. Paimkim, vat Jasikevičių, jau matėsi, kad kai super fizinis talentas, juk ne, o kiek daug pasiekė, kiek titulų iškovojo, tai kodėl? Todėl, kad charakteris toks. Grįžtant prie šių laikų rinktinės, labai įdomus tas yra Jono Valančiūno ir Domanto Sabonio duetas. Jūs jį palietėt dar tik to dueto pradžioje, kai Domantas Sabonis buvo besiformuojantis krepšininkas. Dabar žiūrint taip į šių laikų visą tą prizmę, ar šie du krepšininkai, kurie yra tikrai aukšto pajėgumo žaidėjai, ar jie gali gerai funkcionuoti abu metu, būdami aikštėje vienu metu? Ar visgi juos... Čia bus didžiulis iššūkis rinktinės treneriam, nes akivaizdu viena. Geriausi žaidėjai turi būti aikštelė ilgiausiai. Taip. Tai jeigu nebus suderinta,
arba jeigu nuo pat pradžių bus tokia mintis, kad tai nesusiderina, aš galvoju, kad tai bus klaida. Galėčiau pasakyti, kad, pavyzdžiui, reiktų pasižiūrėti San Antonijaus Spurs rungtynės atgal daug metų, kai Popovičius derino Timą Duncaną su Robinsonu. Mhm. Nu, aišku, kad dabar labai, labai tie tritaškiai visa kitka, bet manau, supranti, atsakyti jėga iš pokrepšio irgi yra privalumas. Bonjour. You want to see the whole video? Subscribe Žalgiris Insider. Nieko nelauk. Jau dabar tap Žalgiris Insider prenumeratoriumi. Įsijunk į Žalgirį.